Rokiškėnam gerai, tikrai daugeliui pažįstamas veidas. Jį beveik kasdien gali pamatyti pupelės kaviniai už baro. Daug kam krenta akis ir įspūdingos Andriaus tatuiruotės. Daug kas Andrių žino ir kaip stalo žaidimų faną, ir kaip fotografą. Tai va, pirmas mano klausimas, Andriu, tai kuri tavo veikla, kuris pomėgis tau yra svarbiausias, kaip sakant, kuris tave veža labiausiai? Fotografija, kas be ko. Tai nesifotografuoju, dabar galvoju, gal 8-9 metai, 10 netgi visų beveik. Ir tai buvo pirma tokia rimta, kaip čia pasakyti, veikla, kuri tikrai traukė mane. Nes prieš tai tikrai daug mėčiausi ir visokių dalykų buvo įstos ir mokslas, ir vienas, ir kitas, bet nei vienas tiek neįtraukė, kad fotografija, kuri visai netikėtai atsirado. O tai, Andriau, tu su fotografija, ką realiai, tai yra tik tavo pomėgis? Ar ne, tai yra iš dalies mano darbas ir iš dalies hobis, iš dalies darbas. Vėlgi priklausome nuo ką fotografuoji, kada fotografuoji ir kaip fotografuoji. Tai ką tu fotografuoji? Pradedant visko, labiausiai asmeninės iš fotosesijos, tai tikriausiai daugiausiai mane visi žino dėl jų. Vestuvės, krikštynos, renginiai, nežinau, reklaminės visokios nuotraukos. Absoliučiai viską, bet pats tas tikrasis arkliukas, sakyčiau, pas mane tai yra asmeninės fotosesijos. Tai žodžiu, bet vis tiek tai yra darbas su žmogumi. Jo, tai ta prasme, asmeninės fotosesijos pavadinčiau labiau hobiu, renginius, vestuvės, krikštynos, viską pavadinčiau darbą. Supratau. O Andriau, gerai, tada kitas tavo pomėgis, stalo žaidimai, tai yra verslas, pomėgis, tai yra kas? Tikrai nėra verslas, tai visų pirma, aš kai kūriau su kitu Andriom Burnicku stalo žaidimų klubą, tai mūsų tikslas buvo sutraukti jaunus žmonės, kad jie turėtų kažką veikti Rokiškyje. Tai mes kūrėm ne pinigų siekiančią šitą grupę ir tiesiog mano tikslas buvo, kad čia beje irgi kažkada ėmė interviu ir paklausė, ką mėgstu. Tai paskui, kad stalo žaidimus mėgstu ir paskui pagalvojau, kodėl nepaieškos bendraminčių Rokiškyje, kurie galbūt irgi įsitraukti šitą veiklą, norėtų kažką išbandyti naujo ir taip toliau. Plius man visada atrodė, kad Rokiškyje jaunimui tikrai nėra tokios vietos, kurie galėtų, sakykim, kad ir žiemos vakarais ar kažką praleisti, susiburti ir gerai praleisti tiesiog laiką. Nes pasižiūrint, sakykim, jeigu įmant 18-20 metų, 25-25, tai ką pagrindas dauguma jaunimo praleidžia arba namuose sėdėdami, tai prasme, susibūrė draugų ratelėje, arba ežeras, šitas visokios aikštelės, dar kažkas laukė. Tai va, tai mano idėja su žaidimų klubu ir buvo ta, kad tiesiog atras žmonių nišą, kurie tikrai domisi tuo ir kurie nori kažką nuveikti ir pabendrauti. Ir kaip sekas, kiek jau metų tie klubas veikia? Klubas veikia jau 3 metai. Tai per pirmus pusantrų metų padarėm tikrai labai daug, tai yra pasiekėm didžiausią žmonių kiekį viso Lietuvoje, kuris susirindo į žaidimo vakarus. Tai būdavo virš 30, netgi 40 žmonių per žaidimo vakarą. Paskui šiek tiek tas apmažėjo, nes kadangi aš ir pats atradau daugiau veiklos ir šiuo metu šiek tiek atsitraukęs nuo to, nes yra jaunimas, kurie tuo užsiima. Bet vis tiek sulaukom 20-20 kelių žmonių, gal 19 kartais būna, bet labai įvairi. Tikrai daug pasiekėm ir klubas puikiai gyvuoja toliau. Tai o tas klubas, pavyzdžiui, kiek dienų per savaitę įsigė? Šiuo metu mes darom žaidimų vakarus kiekvieną šeštadienį vakarais, o šiaip klubas atviras, jeigu yra norinčių pasižaisti, tenais yra speciali Facebook grupė ir kažkas, jeigu susitarė žmonės ir patalpos tuo metu neužimtos, kuo puikiausiai gali jas nuveikti, pažaisti ir leisti laiką. O kiek tu stalo žaidimų eksploatuojat, kiek siūlot, kiek atnaujinat, keičiat? Tai atsinaujant, kažkiek atsinaujant, bet vėlgi viskas pagrindė remiasi į pinigus, kurių mes realiai finansų neturim, tai dažniausiai yra asmeninės santaupos ar kažkas į tai. Klube šiuo metu yra, aš iš galvos taip spėčiau, apie 40-50 skirtingų žaidimų, plus pas mane dar gal net didesnis kiekis. Matom. O Andriau, tu turėjai mėgiamiausią savo žaidimą? Turiu, bet aš nemanau, kad iš tikrųjų labai kas nesidomi žaidimas, tai žinos, nes kadangi visi lengvesni žaidimai, kurie, ta prasme, skirti plačiai publikai labiau, kurie yra labiau prieinami, kurių taisyklės yra lengvesnės, yra būtent klube. Pas mane žaidimų kolekcijoje pavadinė visi žaidimai yra skirti, kurių galima skirti fanatikams, ta prasme, kur reikia išmokti taisyklės, pasiskaityti, žinoti ir taip toliau.
Tai va, nežinau, ar pavadinimai labai ką sakys, bet labiausiai mėgstu žaidimus, sakykime, jeigu iš žanro, tai vadinami American Trash, tai žaidimai, kuriuose pagrindas yra istorija ir kažkas to, kad tai yra, kur pagrindas tai yra žaidimo varkliukas, yra besikeičianti istorija. Mhm. O Andriau, gerai, dabar pereikim prie dar vieno tavo pomėgio, ar čia hobi, prie tatuiruočių. Kaip jos atsirado ir kada tavo gyvenime? Atsirado pirmą tatuiruotę, jeigu nesuklysiu, prieš 3 ar 4 metus. Ir viskas labai greit įsivirtuliojo, tai kaip sako, čia kaip liga, galima sakyti, prasideda. Viskas prasidėjo nuo labai mažos tatuiruotės, su kuria norėjau įamžinti savo mėgstamiausią knygų seriją, tai yra Žirgų valdovas. Mhm. Tikėjausi labai mažos tatuiruotės, kuri bus visiškai minimal, ten sprindžio dydžio. Bet kai atsintė eskizą, beje, tatuiruotės daro vieną rokiškietę mūsų. O tai kur tu tas tatuiruotės darai? Vilniuje, šiaip jinai dirba Vilniuje, salone. Aha. Bet tikra rokiškietė ir visos tatuiruotės būtent darytas pase. Tai kai jinai atsintė eskizą, ta tatuiruotė buvo kur kas didesnė. Tai mano pirma tatuiruotė prasidėjo nuo tiek, turėjo būti kažkas panašaus dydžio. Tai buvo čia visą pirmą gavusi, vos net trigubai didesnė. Tai čia vien šitos rankos? Jo, čia būtent šitą tatuiruotę ir buvo pirmoji. Tai yra, čia yra Hobito ir Žiedų valdovo knygų istorija visa, susidėta į vieną. Uh-huh. O kitos tatuiruotės iš tikrųjų labai greitai. Tai kaip ir sakau, 3-4 metai ir visos abi dvi rankos. Tai kiek dabar tu jų turi? Skaičiaus. Jeigu pačiukai, jeigu tų tikrųjų tatuiruočių, kurių be užpildymų vadinama, tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, apie 14-15. Bet tik ant rankų? Kol kas tik ant rankų. Ir ką toliau, ar tuo ir baigsti, ne, ar ne? Jau yra planuos ir daugiau. Kaip sako, labai aš skaičiu nesenai straipsnį ir labai patiko vieną citatą, kad tatuiruotas žmogaus didžiausia svajonė laisvas kūno plotas, kadangi dar turi vietos tam papildyti kažką sugalvoti. Aha. O tai gerai, dabar pirma tatuiruotė yra susijusi su tavo pomėgiu kitu, o kaip kitos atsiranda? Teniškos? Viena ranka vadinu belekas belekaip, kaip sakom, taip paprastai jeigu tariam, o kita jau kažkas labiau su tematika vis nuo jo. Pas mane visos tatuiruotės yra kažko susijęs su kažkokiais gyvenimo įvykiais, su mano pomėgiais ar panašiai. Nes aš, ta prasme, aš tikrai nesu tas žmogus, kuris darosi dėl to, kad gražu tiesiog. Uh-huh. Viskas yra, viso ant mano rankų yra mano, kaip sakė, viso gyvenimo istorija. Uh-huh. Tai pradedama, kaip paskui, pomėgiais, muzikos grupėm, knygomis, filmais, komiksais ir taip toliau. Tai va, tai ir dar, kaip jūs sakau, dar turiu tikrai daugybę norų ir pažiūrėsim, kiek prasidės. Nu, tai dabar atskleis, Andriau, sekantį tatuiruotę, su kuo bus susijusi, su kokiu įvykiu ar istorija tavo gyvenimo? Visą gyvenimą, sekantį tatuiruotę, tai visą gyvenimą, kaip visą gyvenimą, nuo tada, kai pradėjo augti barzda, visą laiką būdavo su barzda. Tai sekantį tatuiruotę bus susijusi su barzda. Supratau. Ja. O žmonės atkreipė dėmesį tavo tatuiruotės? Aš iš tikrųjų, man labai buvo keista, iš tikrųjų gal netgi, kai pradėjau dirbti kavinėje, kopelėje, kad kažkaip žmonės pakankamai taip paprastai reaguoja, neatkreipė, aišku, būna dar tokių žvilgsnių, kad labai pamatai, ypač prieėti prie žmogus, kad jis žiūri tavo ranką ar kažkur žvilgsnį, tada pagauna ir net nustėjo taip. Bet kažkaip aš tikėjausi, ypač iš vyresnio amžiaus žmonių, kad jie vėlgi, kaip anksčiau būdo, tai jeigu tatuiruotės kalėjimas, ten blogiukas, ten dar kažkas ir taip toliau. Bet man labai keista, ypač sakau, netgi, kad Rokiškė, dabar žmonės taip nebereaguoja. Atkreipia dėmesį, bet kad kažkaip užkliūčiau ar kažkokių replikų gaučiau, ne, dažniausiai būna tikrai pagyrimai, kad gražu, ką reiškia, galbūt paklausi ir taip toliau. O užsiminė apie pupelę, tai dabar pereikim prie šito tavo, kaip ir irgi jau čia, tai jau darbo. Barmenas, padavėjas, kaip tu ten atsidūrė, kaip tu žinai atsidūrė? Atsidūrė iš tikrųjų per stalo žaidimų klubą, kadangi klubo pradžia man reikėjo kažkokių remė, kurie galbūt paremtų kažkokiais daiktiniais dalykais ar kažko. Ar tai pupelė buvo viena iš jų, su savininke Laura mes susipažinom, nes atėjau paprašyti, kad galbūt stalo žaidimų dalyviai galėtų atsigerti kavos, gal su kažkokia nuolaida ar kažką, tai jinai puikiausiai sutiko. Taip tiesiog pradėjom bendrauti ir tai gyvenime atsirado vienas iš tų žmonių, su kuriuo aš tikrai galiu pasikalbėti, kada reikia, išsikalbėti ir jis supranta ir aš ją suprantu ir tiesiog atsiradus
tai galimybėj pupelės, kad prasiplėsti, atsirado papildomas poreikis žmonių ir pasiūlė mano, kadangi aš vasarą, daugiausia mano vasarą už, ta prasme, jūs tuos kraštinus, visas darbas būdo vasarą, turėjau tikrai nemažai laisvo laiko ir man patinka bendrauti su žmonėm, tai buvo labai puikia vieta, kur tiesiog gerai gali praleisti laiką ir į darbą eini ne tai, kad reikia eiti darbą, bet eini ten ir paprastom dienom nuvieni ir pasibūni, nes ten atmosfera labai gerai ir tikrai nesijaučia, kad tu ten dirbti. O Andriau, sakyk, ar įnoringi Rokiškio klientai? Tai tikriausiai kaip ir jūs ir pasitaiko įvairių. Turim ir tokių žmonių, kurie labai nori specifinių dalykų, galbūt kažką keis, kažko specifiškai reikalavo ir dar kažką, bet nepasakyčiau, kad per daug įnoringi ir kad labai kažkuo ten įsiskiriantis ar nepatenkinti būna ir taip toliau. Tikrai ne. Vieną dalyką pastebėsiu dar, kad žmonės atvažiavę iš kitų miestų yra kur kas gal šiltesni, pasakyčiau tai, nes galbūt tai yra nauja vieta, nematyta vieta ir kurie ateina ir jie kaip dažnai sako, kad pupelį jaučiamės kaip namie, nes ten yra tokia aplinka, kur tiesiog gali, kaip sakau, išsities kojas ir sėdėti ir puikiausiai praleisti laiką. O Rokiškiečiai gal šiek tiek jau užsistovėjo, gal jau nebėra to dalyko, tai jie tokie biški. O Andriau, o tu laikaisi tos pozicijos, kad klientas visuomet teisus, ar vis dėlto manai, kad kitaip? Aš šiaip turiu tokią įdą, kad man, jeigu kažką pasako, man, jeigu man atrodo, kad tai yra nėra teisingai, aš kaip esu kitokios nuomonės, tikrai noris kartais pareplikuoti ar dar kažką, bet, kaip aš sako, klientas visada teisus, tai reikia laikyti šitos taisyklės. Aha, gerai, Andriau, ir dabar, vat, iš viso to didžiausias tau iššūkis gyvenime, vat, nebūtinai gal iš to, ką tu čia išvardinai, bet, vat, nu, vis tiek kažkokius iššūkius mes visi priemam, tai vat tavo gyvenime jau buvo toks iššūkis? Pasakyčiau, gal du iššūkiai buvo didžiausiai, tai vienas buvo atsiverimas ir bendravimas su žmonėm, kadangi mokykloje buvau tikrai uždaras žmogus. Nemėgau žmonių, man kažkada atrodė idealus darbas, susidarai kambariukę, vienas dirbi ir nieko neveikia. Ta prasme, sėdėdamas kambariukę, uždirbi pinigus ir nereikia tau ir su žmonėm bendrauti dar kažko ir panašiai. Bet čia galbūt tas etapas buvo tada, kai 12 klasėje aš svėriau beveik 130 kg. Oho! Tai pradėjus supratus, kad man reikia kažkas daryti, nes jau su sveikata tikrai gali būti didelių problemų. Tai gal bendrai tie du dalykai ir sutapo, kad pradėjau atviresnis būti, kadangi nebebijau išeiti žmonės, tai pradėjau su jais bendrauti, kadangi anksčiau būdavo išeini žmonės, visi žiūri ten dar kažką. Nu, tikrai išskirtinis žmogus būdavo kaip neaukšto ūgio pakankamai ir labai stambus. Dėl to galbūt ir bijodavau su žmonėm bendrauti ir ką jie galvos ir ką pamanys. Tai susvorio kartu metimuoti ir tas atsiverimas ir bendravimas su žmonėm, tai aš vienu metu buvau iš viso numetęs 56 kg. Šiuo metu biškiai nedaug priaugęs, bet vis tiek. O kaip tau, Andriau, pavyko, nes tai yra fantastiškai daug? Blogų kelių, iš tikrųjų. Blogų kelių, tai yra. Tai yra buvo, iš pradžių, visiškas badavimas, nevalgymas totalus, nesilaikymas, valgymas, beleko, belekada ir taip toliau, bet ne po daug svarbiausia. Tai pati pradžia tikrai buvo bloga ir pradėjau išsirgti ir visas buvo nusilpęs organizmas ir taip toliau. Bet po kažkiek laiko pradėjau suprasti, kaip reikia teisingai mest. Aš to prasme, nei trenerių, nei sporto klubų, nieko nelankiau, tikrai nieko. Vienintelis, ką dariau, tai sportavau namie, važinėjimas dviračių tuo metu buvo, vėliau atsirado longboardai vadinami ir tiesiog mityba sveika. Ir mažinimas, ir judėjimas. Bet žiūrėk, va, tikrai manau, kad ne vienas tu susiduri su tokia problema čia jaunimui daug aktualu, tai va Rokiškį, tarkim, kaip suprantu, kažkokios pagalbos, tai net ir sunku būtų sulaukti, nebent internetiniai platybėjai. Aš nežinau, ta prasme, kaip ir sporto klubo Rokiškį yra tikrai, ir kiek teko girdėti. Bet mytybos specialistų. Jo, dėl mytybos specialistų aš kažkaip iš tikrųjų netgi nesudomėjau, kadangi pakankamai daug laiko tenka praleisti prie kompiuterio, ten prie nuotraukų dar kažko ir anksčiau būdavo tas, tai tiesiog pasidomėjimas internete. Aš manau, internetas, kaip ir sako, yra visagalis, tikrai galima atrasti informacijos visos reikalingos. Nebūtina netgi kreiptis į kažkokius specialistus, bet jau kažkiek gali pradėti ir pažiūrėti, kas tau tinka, kas tau netinka. Nes vienas dalykas svorio metimo, kuris man galbūt tinka, kitam žmogui gali visiškai netinka. O tai, Andriau, per kiek laiko tu numetei tiek svorio? Grynas svorio metimas, jeigu sudėt laiko, kada laikiausi dietų ir sporto, tai būtų apie 1,5 metų.
O tai bet čia laiko tarpu tai buvo 4-5 metai bendrai sudėjus. Mhm. O tai Andriau, dabar, pavyzdžiui, ar tau neki... kaip tu manai, kodėl tu buvai tiek svorio priaugęs? Čia mityba? Mityba, neteisinga mityba, daug valgymo, mažai judėjimo, galbūt prisideda kažkiek faktorius, kaip ir pas mane šeimoje visi tokie, kaip sakau, rimti vyrai. Bet jo, belieko valgymas, belekada ir belekai. O dabar? Dabar sveriu kiek panašiai nori, gal dar norėčiau dar šiek tiek numesti, nes kadangi ten sviruoja tas svoris, bet turiu namie čipsų ir viską. Tai dabar ne, kažkaip tas svoris susistovėjo ir jisai plus minus va taip privažinėjo, nebėra taip, kad jau staigiai ten kiltų ar kažkas tokio. Aišku, visada prisižiūri ten, nevalgai ten visos pizzos ar dar kažką. Bet ar sunku va taip visą laiką? Ne. Vis prie visko priprantė, tai dar vienas labai geras dalykas, kas tikrai labai daug prisidėjo prie svorio metimo, tai visiškas alkoholio atsisakymas. Totaliai visiškas. Ir tai labai labai prisideda prie, ypač jeigu tu sportuoji, jeigu sveikai tu maitiniesi, tai tas svoris tada jau va taip prie akių gali pradėti, nes vėlgi alkoholis tenas, kaip ir sakant, ir išgėrti tam alkoholio, dar kažko atsiranda noras valgymui, dar kažkam ir plius jisai labai taip gadina visą sveikatą. Tai. Tai tas tikrai prisidėjo, o šiaip taip pat. Andriau, gerai, ir paskutinis klausimas, kodėl Rokiškis? Dėl to, kad aš myliu šitą miestą, man jisai yra idealus. Aš, ta prasme, nematau poreikio gyventi didelę mieste, kuriam pastovė vyksta chaosas. Man, kaip sako, ten viskui, Rokiškiai nėra nei klubų, nei pramogų, dar kažką. Kas trukdo sėsti 40 minučių nuvažiuoti ten į Panevėžį, ten valandą pusantros į Vilnių ir ten tiesiog gerai praleisti laiką. Man čia ramus miestas, man čia patinka, aš noriu čia kažką veikti ir aš kažką noriu čia veikti ir ateitį matau būtent tik tai čia.